Hei, čia naujas podcastas ir podcasto pavadinimas Ritmas eigoje. Čia mano dėstytoja, viešo kalbėjimo specialistė bei filmų įgarsintoja Giedrė Vaičekauskienė. Susipažinkite. O čia mano miela studentė Gabija. Kaip jaučiatės? Jaučiuosi keistai, aišku, bijau, kaip ir visi bijo to viešojo kalbėjimo, bet labai džiaugiuosi, kad tu mane pakvietei. Tai kaip ir minėjau, mūsų tema viešasis kalbėjimas bei šia tema susiję klausimai. Tai kaip ir visiems kyla tas pagrindinis klausimas. Tai tais oratoriais, sakykit, gimstama ar tampama? Kokie jūsų yra įžvalgai šio klausimo? Žodžiu, taip, kuo toliau dėstau šitą dalyką, galvoju, kad dideli oratoriai, didieji oratoriai iš tiesų gimsta, o talentingi ir geri oratoriai gimsta per praktiką. Tai reikia tiesiog labai labai daug praktikuotis ir gali irgi būti geru oratoriumi, bet vis dėlto istorija rodo, kad na, tie mūsų grandai oratoriai, jie jau gimė su tam tikrom malonės dovanom, su iškalbos dovanom, bet mes žinome irgi iš tos pačios istorijos, kad gali būti geru kalbėtoju, atkakliai dirbdamas. Nes pasirodo, mėlyjei, viešasis kalbėjimas, tai yra, na, irgi toks dalykas, kaip mokymasis vairuoti. Tu turi, na, praktikuotis, tu turi nuolat dirbti ir gali tapti taip pat labai talentingu kalbėtoju. Taigi, apibendrindama, galiu pasakyti, kad didžiais oratoriais gimstama, o gerais ir labai gerais oratoriais tampama. Taip, tampama. Tai iš tiesų labai dažnai girdimas klausimas, ar ne? O ar pati atsimenat, kada teko jums atsistoti prieš didelę auditoriją? Galbūt, kada pirmasis tas eteris, kaip jūs jautėtės tada, kai dabar jūs esate tikrai daug pasiekusi ir kai pirmą kartą buvo toks jaudulys, kai buvot studentė galbūt? Kaip jūs, kokie jūsų yra išgyvenimai? Tas pirmas kartas viešajam kalbėjime labai dažnai būna pirmas kartas, nes kiekvieną kartą keičiasi auditorija, kiekvieną kartą keičiasi tema ir kiekvieną kartą skiriasi, na, sakykime, žmogus, kuris tave kalbina, kuris tave klauso. Taigi, pavyzdžiui, kad ir dabar, ar ne, tai yra irgi pirmas kartas ir kalbėtojas visada turi suvokti, kam jisai kalba, kokiai auditorijai ir, na, kažkaip vadovautis tą temą, kurią jam paliepė klausiantysis. Taigi, koks buvo tas pirmas kartas? Tas pirmas kartas buvo, man dabar į galvą ateina, pirmoji mano vieša paskaita. Kai aš atėjau iš televizijos dėstyti studentams. Ir aš galvoju, jeigu aš ateinu iš televizijos į paskaitą studentams, tai jau savaime yra kažkokia vertybė. Ir galvoju, nu tai, kad čia nieko labai ypatingai ruoštis nereikia, aš čia tik ateinu ir visi čia nualpsta pamatė mane ir visi džiaugiasi ir ploja katučių. Ir žinai, kas buvo? Kas? Taigi kalbu 5 minutes, dar jie manęs klauso, kalbu 8-9 ir matau, kad kažkaip kažkas, nu, nenosikrapštinėja, bet stiklinės akis. Kaip dabar operatorius žiūri į ekraną, kažko užsiema kitais dalykais ir tada galvoju, gal nes kažkas ne taip, kodėl jie manęs taip neklauso, kas yra ne taip. Tai be abejo, tada suvokiau tokį esminį dalyką ir po to nuolat gilinausi, kad visada, kai ateini kalbėti prieš auditoriją, turi mažiausiai galvoti apie save. O daugiausia turi galvoti apie auditoriją, kuriai tu kalbi. Tai dabar galvoju, kurią čia kamerą, kuri bendras planas, kuris yra stambus. Šita yra kuri? Pagrindinė. Tai va, tai visada nuolat turi galvoti apie auditoriją, kuriai tu kalbi, o ne kad tu esi svarbiausias žmogus. Nes jeigu žmogus ateina tavęs klausyti, jis galvoja, o ką tu man tokią pasakysi, kad aš turėčiau tavęs klausyti. Taigi, mielas klausytojau, šiandien mes kalbame apie viešąjį kalbėjimą, mūsų tokia pagrindinė tema, ir mes stengsimės atsakyti tos pagrindinius klausimus, kuriuos užduos Gabija.
O apie eterį papasakokite, kaip, kada pirmą kartą atsisėdate prieš daug kamerų, kaip tada prieš vieną kamerą. Prieš vieną kamerą, bet vis tiek tas didesnis įspūdis, kad jumis transliuoja per televiziją. Aha, tai kamera, na, toks dalykas, kai tu arba kamerai patinki, arba ne, va tai būna. Na, tu turi visada įsivaizduoti, tu turi likti ir koketuoti visada su kamera ir žinoti, kad už tos kameros akies slepiasi tavo auditorija, klausytojas, ir tu turi rodyti tam klausytojui deramą pagarbą. Aš tikrai labai jaučiuosi visada dėkinga tiek gyvai auditorijai, kuri būna per paskaitą studentams, kurie klauso to kalbėtojo, tai yra dėstytojo, nes, nusivizduokite, klausimas tai yra sunkus fizinis darbas. Jūs mokotės irgi komunikacijos ir žinote, tai lygiai tas pats kaip dirbti saulės svilinant lauke, vat kažką ravėti, daryti, vat klausyti kito žmogaus. Jis turi būti labai įdomus, kad mes galėtume jo klausytis, nes mums visada yra įdomiau mes patys. Todėl vat užsižiūrėjau dabar ir dabar galvoju, taip, kur čia mano mintis nuklydo. Tai turi nuolat, aš turbūt jau gal trečią kartą tai kartoju, turi nuolat galvoti apie auditoriją. Ir tada tas jaudulys ir tas pirmas kartas, na, jis kažkaip būna lengvas. Tai dėl tos kameros, ar ne? Iš principo niekas nesikeičia kaip ir gyvoji komunikacijoje su žmonėmis, taip ir dirbant prieš kamerą, tu nuolat turi galvoti, kad yra žmonės, kurių dėmesio tu turi patraukti ir tu turi kažkaip kalbėti jiems rūpimą temą, atsakyti jų rūpimus klausimus. Nes jeigu tu kalbėsi tik tau aktualią temą, tau rūpimais klausimais, jie tiesiog paprasčiausiai išjungs ir nežiūrės. Nes šiandien mes apskritai negalime ar nesukaupti dėmesio net kelioms sekundėms, jeigu nepatraukia ta tema mūsų dėmesio. Sakykite, tuomet, iš ko kyla baimė, sakant, mums viešą kalbą? Iš ko jinai pas mūsų susidaro, galbūt pas mūsų kažkokie vidiniai instinktai, ko mes bijome, tarkim, arba galbūt jūs, kiek yra, tarkim, jeigu yra, jūs tekia mokyti studentus, kodėl jie bijo, tarkim, prieš savo klasės auditoriją bijo kalbėti? Kodėl? Kodėl yra baimė? Baimė kyla todėl, kad, na, mes bijom pasirodyti kvailesnį, mes bijom ne taip pasakyti. Lygiai taip pat šitos baimės nesikrato ir didieji profesionalai. Vienas garsus aktorius man yra sakęs, kad tuo metu, kai stovi teatro užkulisiuose, kai vyksta spektaklis ir jam reikia išeiti į sceną, nors jis turi daugiametę praktiką, tačiau tas visada tas nežinomumo jausmas, vat kaip aš išeisiu, kaip man pavyks, tai sako, aš tą akimirką atrodo galiu numirti iš baimės. Bet sako, tik išeinu ir sako, taip gero, pasidaro, aš jau žinau, ką aš noriu pasakyti. Nu, jis, aišku, aktorius kalba kitų žmonių tekstais, tai jam tai reikia tik išeiti, bet tas išeimas yra visada labai baisus. Lygiai taip pat, Gabija, kaip ir tu sakai, vat, dėsiu tai, pakalbėkime ar ne apie viešai kalbėjimą. Aš tai labai vertinu, kad vėlgi kartojusi, kad pakvietei, bet vėlgi galvoji, ar ką tu naujo pasakysi, ar tai bus įdomu, irgi kyla ta baimė. Dabar, kodėl jauniems žmonėms dažnai kyla baimė ir studentai dažnai apie tai šneka? Aš manau, kyla dėl to, kad kas retai tai daro, jis ir bijo to nepatogumo jausmo. Tarkime, ar moki plaukti? Taip. Tai ar tu, kai brendi į ežerą, tu dar galvoji apie kažkokią baimę, kaip tu čia plauksi? Na, ne. Tu tiesiog pradedi ir plaukė, ne, nu, tai prisipratini kūno temperatūrą, ten pasižiūri, koks tas vanduo, taip ir su viešuoju kalbėjimu. Kai tu esi daręs ten 10-15 kartų, tai jau žinai, kas gali laukti. Tu žinai tokias bendras taisyklės, kad jeigu tu kalbėsi naujoj vietoj, tu ateini anksčiau, susigyveni su tą aplinką, apsiuostai, apsižiūri, kur čia tau geriau atsistoti, kur tau čia geriau tą vandens stiklinę pasižiūrėti. Bet jau tu žinai, kokios gali būti reakcijos. Tu visada žinai, kad auditorija bus žmonių, kurie tave draugiškai palaikys akimis. Tai tu žiūrėsi į tuos žmonės. Bet tu žinai, kad visada auditorija atsiras keli skeptikai, kurie, tarkime, nepalaikys akių kontakto su tavimi. Ir tu žinai, kaip reikėtų su jais elgtis.
ignoruoti, nereikia žiūrėti į nedraugiškas akis, reikia žiūrėti į draugiškas akis. Tai tu žinai, ko laukti. Ir kai tu to nedarai, pavyzdžiui, neplauki, ar ne, tu nežinai, kaip tam vandenį elgtis. Lygiai taip ar vairuoji. Taip. Tai atsimink savo pirmus vairavimo kartus, ar ne? Kokie buvo pirmi įsitempimo kartai? Ir, pavyzdžiui, kai tu jau vairuoji po metų. Tu tiesiog vairuoji ir viskas. Tai lygiai taip pat ir su viešuoju kalbėjimu, tada tau nebėra tokios baimės, tu jau žinai, kas gali tavęs laukti. Man patiko viena mintis, nežinau, kas, dabar nebeprisiminsiu, kas tai pasakė, bet viena viešojo kalbėjimo irgi praktikė, teoretikai rašo, kad visada prisiminkite savo tą pozityvę patirtį, kuri jūs ištiko kalbant. Mhm. Ir pagalvok, kaip gerai vis dėlto, kad tu turi galimybę pasisakyti tam tikrom temom, kad žmonės tavęs klauso. Mhm. Juk yra labai malonu, kad tu turi galimybę bendrauti su žmonėmis. Tu turi užduoti klausimą, tu turi galimybę gauti atsakymą, tu dalyvauji nuomonių mainuose ir, nežinau, aš tai kaifuoju, man patinka bendrauti su žmonėm ir ta baimė, kartais, kai tu nežinai, kokie žmonės tavęs klausys, kam tu sakysi, kam tu skaitysi paskaitą, tai irgi užveda kaip adrenalinas, kai parašiutininkai nori leisti su parašiutu žemėn ir jie žino, koks tai bus jausmas. Tai man viešasis kalbėjimas ir bendravimas su nauja auditorija irgi primena tą savotišką parašiutizmą, nors parašiutizmo labai bijau ir man tik gražu žiūrėti žmonės, kurie leidžiasi parašiutais, bet man patinka tas jausmas, bendravimo jausmas. Ir aš manau, kad ta žmogiška komunikacija, nežiūrint socialinių tinklų dominavimo eros, vis tiek mes geriausiai jaučiamės, kai žmonės mūsų klauso arba žmonės mūsų supranta. Tai va, tai baimė kyla iš nepraktikos, baimė kyla iš nežinojimo, kaip tave priims žmonės. Ir baimė, miela Gabija, kyla dar iš nepasirengimo. Kai man visiškai nerūpi, kokia bus mano auditorija, kai aš netlieku namų darbų ir nežinau, apie ką aš turėčiau tiems žmonėms kalbėtis, ko tie žmonės norėtų, atsiprašau, ką tie žmonės norėtų iš manęs išgirsti ir kuo aš tiems žmonėms galėčiau būti naudinga. Nes visi greičio amžiai sako, na, kokią tu man naudą gali duoti su savo pasisakymu. Tai va, tie trys dalykai – praktika, pasirengimas ir galvojimas apie auditoriją ir sumažina šitą baimę. Po to tampa tik malonumas. Mhm. Kai nuolat tai darai. Geras, iš tikrųjų labai gerus patikėt pavyzdžius. Net kažkodėl net nesusimaščiau apie tiek automobilio vairavimą, tiek apie tą plaukimą. Tai iš tiesų pagalvojus, tai elementari praktika, ar ne? Elementari praktika. Kuri duoda mums tą efektą, kad ta baimė nebekiltų iš tiesų. Kiekvienas žmogus bijo sėsti prie vairo, kuris ateina pirmus. Ne, tu pažiūrėk, kaip atrodo, ar ne? Tu įsikibęs ten laikais ir visi sako, nu, va, pažiūrėkite, vairuoja žalias lapas, ar ne? Kai žalias lapas vairuoja, jis būna labai sustingęs, labai, nu, tai lygiai taip pat yra ir kalbėtojas. Kalbėtojas, kuris ateina kalbėti pirmą kartą, jis yra žalias lapas. Jis yra medis, jo rankos yra nuleistos, jis nežino, kur žiūrėti, kur jo akis turi būti, nes jis neturėjo praktikos. Taip. Po trečio karto jis ateina ir sako, sveiki, sveiki, čia aš toks ir toks. Tai praktikuokitės. Jūsų nuomonė, kas yra svarbiau, verbalinė ar neverbalinė išraiška? Kokia jūsų nuomonė? Na, šitas konfliktas, šita drama, kas yra svarbiau, ar žodžiai, ar tavo kūno kalba, na, visada dominuoja įvairiose diskusijose. Aš manau, kad viešajame kalbėjime yra labai svarbu tiek žodžiai, tiek ir tavo ir kūno laikysena, tiek ir mimika, ir žvilgsniai. Todėl mes turime labai stebėti save, nes pavyzdžiui, ypatingai kaip per mediją tave rodo ekrane. Ir pati pamatysi, kad kai peržiūrėsi šitą podcastą, tu pirmiausia žiūrėsi ne ką tu pasakėjai, bet kaip tu atrodai. Pasakysi, panės ten mano laikrodis galbūt per didelis buvo, galbūt ne tos auskarus reikėjo sėktis. Taip jau yra, kai mes matome vizualų dalyką, vizualūs dalykai laimi. Ir
man kaip televizininkai, na, yra iki kraujo tai įaugę, kad yra labai svarbu, na, pirmiausia pagalvoti, kaip tu atrodai. Todėl ne tik moteris, tiek ir vyrai einantys į televiziją, čia labai įdomu. Dėmesio. Balandžio 17 dieną SMK studentų atstovybė organizuoja protmušį SMK protų karai. Kviečiame visus burtis į komandas ir linksmai praleisti trečiadienio vakarą. Daugiau informacijos Facebook. Susitiksime jau rytoj. Labai gražiai perskaitė. Gal važiuojam? Būtinai neiškirpkite šitos vietos, būtinai palikite, nes tai irgi tam toks labai inkliuzas, kaip gintaras su inkliuzu visada yra vertingesnis. Taigi, tai kas yra svarbiau, žodžiai ar kūno kalba? Geri oratoriai pasižymė ir tuom, ir tuom. Nes kadangi viešasis kalbėjimas yra retorikos praktika, tai bet koks retorius, jis turi pamaitinti ir klausytojų protą, duoti peno tavo mintims, tavo smegenims. Vadinasi, yra svarbu tavo žodžiai, ką tu pasakai, bet žodžiai svarbus ne ta prasme, kad jie turi būti kažkokie, na, protingi arba kažkokie specialiai išrinkti. Ne, žodžiai tai reiškia tavo turinys sakomas. Ką tu nori pasakyti? Vat tai yra ta vertė, kokius tu klausimus sukeli kitų žmonių mintise. Tarkime, tu pasakai kažkokią tezę, teiginį, ir tas teiginys ir tezė iššaukia kitų žmonių sąmonėje tokį apmąstymą. Matai, ką jis pasakė, kodėl taip yra? Tai reiškia, kad tavo sakomas turinys priverčia auditoriją susimastyti. Va čia yra tas vertingas dalykas, kad tu turi irgi nuolat pagalvoti, o ką tu naujo pasakysi auditorijai. O kalbant apie tavo kūno išraišką, tai yra labai svarbu be abejo tavo kūno judesiai, tavo laikysena, žvilgsniai, šypsena, plaukai, jie irgi komunikuoja, nagų lakas tavo irgi komunikuoja. Na, tai kas yra svarbiau? Svarbu visuma. Mėgstu vadovautis Aristotelio aukso viduriu, kad na, tas aukso viduriukas visur, kad ir pamaitintas protas, ir sužadinti auditorijos jausmai, ir estetinis vaizdas, kurį turėtų gauti auditorija. Tai mes kalbame dabar šiuo metu apie verbalinius ir neverbalinius, ar ne bruožus, o pats tas pasiruošimas. Kaip iš praktikos jums, kaip atrodo, kada reikėtų pradėti ruoštis viešai kalbai? Turiu omenyje, kad jeigu žinote, kad jums už 2 savaičių ar ne renginys, kuriame turite pasakyti kalbą, kaip turėtų atrodyti tas pasiruošimas, tarkim, tų 2 savaičių bėgyje? Ar tai turėtų būti kažkoks praktikavimas prieš veidrodį, prieš artimuosius? Kokia yra jūsų įžvalga tam pasiruošimui? Tai kaip tau dabar pačiai atrodo? Kadangi pirmoji daly mes sakėme, kad labai yra svarbu praktika, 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 tai Gabija, prašau ir atsakyti šitą klausimą. Tai jeigu turi užduotį pasakyti darbuotojų kolektyvę kalbą per kalėdų vakarėlį, tarkime, gruodžio 26 dieną, kada tu pradėsi ruoštis? Asmeniškai aš pradėčiau ruoštis gruodžio 15 dieną kažkur. Gruodžio gal... Nu, kiek turi praeiti dienų, kai tu, tarkime, gavai tą žinią ir kada tu pradedi ruoštis? Man reikėtų 10 darbo dienų pasiruošti kalbą. Gerai, tai rodo rimtą kalbėtojo požiūrį. Iš tikrųjų, kai mes mus pakviečia kažkur kalbėti, mes ir turime pradėti apie tai mąstyti. Mes turime subrandinti savo mintyje tą įsivaizduoti, vizualizuoti, ar ne, apie ką aš norėčiau pakalbėti, kokia ta būtų mano pagrindinė mintis. Ir nešiotis tą mintį, auginti ją kasdien. Na, po to galbūt aš taip darau, po to aš pradedu tą mintį jau užrašyti, tada man yra labai svarbu, kaip aš pradėsiu, nes gera pradžia yra pusė darbo, pasirašau visada pradžią, jeigu aš turiu kažkokį svarbų pasisakymą, aš visada pasirašau pradžią ir ją išmokstu, kaip tas vyksta, tiesiog aš nuolat tai kartoju
Ir jeigu, tarkim, savaitgalis kažkur einu ir savo vieną bumblenų panosime. Tai nereiškia, kad aš ten atsistoju prieš veidrodį ir nuolat repetuoju, bet aš nuolat pasikartoju. Nuolat pasikartoju. Dėl ko taip reikia? Tam, kad aš gerai jausčiausi ir kad aš galėčiau improvizuoti tuo metu, kai aš būsiu pasiruošusi. Nes gera improvizacija vyksta tik tada, kai tu turi pasiruošęs rėmus, ką tu nori pasakyti. O kaip yra dėl tų žmonių, kurie mokinasi atmintinai tas viešasias kalbas? Gerai. Jūs už? Ne. Tai tegu jie išmoksta, bet kai ateina ta diena, jie tegu sako mintinai. Ir tegu suklysta, tegu neskuba tai sakydami, bet reikia išmokti. Reikia išmokti. Reikia galbūt turėti tą planą, ar ne, kur pradžia, kur vidurys. Taip, nereikia ten kiekvieno to sakinio. Žinau Lietuvoj politikų, kurie eidami irgi pasisakyti debatus arba irgi kažkokius susitikimus, susirašo tezes, tarkime, kad nepamirštų tos pagrindinės minties, kurie suskaido į tezes, tarkime. O jau ten pradžia, tai vis tiek jie jau turi ilgametę ir tą patirtį, jie jau žino, kaip pradėti, kaip sudominti tą savo temą, bet esminės savo tezes jie užsirašo. Tai irgi, sakykime, tokie profesionalai, bet tai irgi, rodom, na, tai yra atsakomybė prieš auditoriją. Vadinasi, kad auditorija, kuri ateis susitikti su tavimi, ji tušiai neleistų laiko, bet ji gautų to peno. Vat, kaip minėjau toms mintims, kad kodėl jie atėjo tavęs klausyti. Nes gera vieša kalba, žinai, kokia yra? Kokia? Kaip geras filmas. Aš išėjau iš gero filmo ir ką jūs visada galvojate, kai išeinate iš gero filmo? Apie ką buvo tas filmas? O ką norėjo autorius to filmo, režisierius pasakyti? Ir ten dažnai, vat, pavyzdžiui, jeigu nesu vaikinu, ar ne, turbūt diskutuojat. O kaip tu supratai? O aš tai taip supratau. O kodėl tu taip supratai? Nu, todėl, kad ten taip ir taip, ar ne, buvo. Tai, žino, gera kalba, jie irgi iššaukia lygiai tokias pačias reakcijas kaip filmas, kaip bet koks meno kūrinys. Kaip netgi paveikslas, ar ne, tu ateini prie kažkokio paveikslo ir tu, pavyzdžiui, ginčijasi, o kodėl vat čia taip yra? Taip ir tas geras oratorius, kalbėtojas, jis tavyje sužadina tokį pažinimo jausmą, tokį mąstymo jausmą, tada tu galvoji, matai kaip pasakė, tai vadinasi, žodžiu, tai vėlgi mes kalbame apie maistą, peną smegenims ir tuo pačiu sužadina mūsų emocijas. Mes norime dalintis, apie tai kalbėti. Kadangi prakalbam apie politikus ir jūs užsiminėte apie tai, ar ne, tai noriu parodyti jums mūsų Lietuvos politiko ministro pirmininko Sauliaus Skvernelio viešąją kalbą 2019 metų biudžeto. O kodėl tu pasirinkai premjerą Saulių Skvernelį? Kadangi jis yra kandidatas į Lietuvos prezidentus ir labai daug kyla diskusijų, kodėl jis pretenduoja į Lietuvos prezidentus, tai tiesiog aš jums parodysiu jo kalbą ir jūs sakysite, kokias pastabas... Mes dabar viską žiūrėsime, ne? Ne, mes tik pažiūrėsime porą minučių jo kalbą. Dabar dėl pensijų. Bet čia reikėtų nuo pradžios žiūrėti. Bet čia kalba apie biudžetą, bet apie pensijas pradės kalbėti. Dabar žiūrėkit, ar ne? Jeigu Gabija, mes analizuojam kalbą, tai mes turėtume žiūrėti nuo pradžios, iki pabaigos. Taip pat dar kas yra labai svarbu, čia sakau kitiems, ar ne? Jeigu darome tokią diskurso analizę, tai mes turime žinoti progą. Ačiū, kad pasakai, kad čia buvo biudžeto svarstymas, ar ne? Vieta, kur tai vyko. Parlamentas ir kas klausė parlamento nariai. Bet šitos dedamosios jos yra labai svarbios analizuojant bet kokį viešą pasisakymą, nes mes turime suvokti, kam kalbėtojas kalba, kokia proga kalba, kokia tema kalba ir tada mes galime analizuoti tą toną, kalbėjimo stilių, logiką, emocijas ir panašiai. Tai va čia yra tokie svarbus dalykai. Todėl nenorėčiau žiūrėti nuo vidurio, reikėtų žiūrėti nuo pat pradžios ir žinoti visą kontekstą. Gerai, žiūrim. Dabar dėl to
skleidžiamo žiūlaus melo dėl to, kad mokesčių ir pensijų reforma atima iš švieso sektoriaus, na, nesusitariama. Kalbam apie 300-305. Ir dabar man atrodo, kad tai čia irgi nėra kaip tokia kaip vieša kalba, bet kaip čia jo testinis pasisakymas. Bet čia rašo premjero kalbas, jei mes svarstam biudžetą. Na gerai, žiūrėjau. 50 milijonų eurų. Reikėtų turbūt žinoti, gerbiamas kolega, visgi buvote ministras pirmininkas, kad tai nėra tie skaičiai, kuriuos įvardinate. Dėl mokesčių reformos pertvarkos 200 milijonų eurų neatimami iš viešo sektoriaus. Nustokite meluoti vieną kartą. Tie pinigai yra skirti visiems daugiau negu milijonui šalies dirbančiųjų. Nesvarbu, kur jisai dirbtų, viešajam sektoriui ar privačiam sektoriuje. Visi priklausomai nuo uždirbamo atlyginimo, kitais metais dėl to gaus nuo 18 iki beveik 60 eurų daugiau. Užsidirbs dėl to, kad bus sumažinti darbo santykius lemiantys mokesčiai. Užsidirbs ir viešasis sektorius prie to, kas yra įvardinta atlyginimų kėlimas visiems, tiek mokytojams, tiek gydytojams, tiek valstybės tarnautojams, tiek biudžetininkams, tiek policininkams, gaisrininkams, teisėsaugininkams ir kitiems prie tų sumų, skirtingų sumų, dasidės tai, ką aš paminėjau. Visiems dabartiesiems skleidžiamas melas jūsų, kad viešajam sektoriui darbo užmokytis atsilieka nuo privataus ženkliai. Tai yra melas. Šiandien 3/4 rezultatą mes jau turime ir vidutinis šalies darbo užmokestis viešajame sektoriuje yra virš 230 eurų ir tai 20 eurų daugiau negu privačiam sektoriuje. Galbūt jums užteko, ne? Taip, šita kalba buvo, aišku, yra analizuota ir daug kas dalinosi tada socialiniuose tinkluose. Ir man atrodo, irgi Žalių ir Valstiečių sąjungos lyderis Ramūnas Karbauskis, irgi, man atrodo, tada buvo jo komentaras, kad va, kokia kalba. Kaip geras pavyzdys, man atrodo, buvo minimas, bet bijau dabar suklysti. Na, bet visada analizuojant ar ne kalbėtoją ir tą situaciją, kurioje buvo šita kalba pasakyta, visada reikia turėti omenyje, bet reikia pradėti visada nuo gerų dalykų, ar ne? Nebūtinai mes valdančiosius turime kritikuoti, bet ir žvelgti ir tam tikrų gerų dalykų. Kaip tau atrodo, Gabija? O vat ką daro gerai, nes irgi, ar ne, žiūri į neverbalinę kūno kalbą, nes girdime ne tik turinį, bet ir neverbalinę išraišką. Kas šioje viešoje kalboje tau patinka? Arba kalbėtojo išraiškoje? Galbūt, kad jis palaiko tą kontaktą tiek su viena puse, tiek su kita puse. Buvo tas nukreipimas pasižiūrėjus. Aiškiai matoma, kad skiria, ar ne, savo tą taip, informaciją aiškiai auditorijai. Aha, taip. Gal gestikuliacija taip pat jo buvo, bet čia galbūt ne veido, galbūt iš aiškio. Ne, čia šalta. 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 Ką daro gerai Skvernelis? Ką daro gerai Skvernelis? Jis kalba paprastai, kai kada taip supaprastintai, bet toks supaprastinimo stilius dabar vyruoja visame pasaulyje, pradedant Trumpu, baigiant Europos lyderiais. Ir jis pakartoja tos svarbios žinutės tam tikrus žodžius. Tu girdėjai, ar ne, kokie buvo pakartojimai šitoj kalboj? Tai melas buvo gal, nu dabar mes dar ne visą peržiūrėjom, buvo kažkur 3 kartai. Tai melas. Dirbantieji uždirbs daugiau, ar ne, loginis akcentas buvo, daugiau teks mokytojams ir taip toliau, ar ne? Prisidės dar prie to. Tai yra retorinė figūra pakartojimas, kai tu nori, kad auditorija įsimintų, na, kalbėtojo tokius specialiai įrėmintus žodžius, ar ne? Tai melas, tie uždirbs daugiau. Praeina pauzė, gerai daro pauzės kalbėtojas. Tas vietas, kurias nori pareiškyti, premjeras, jis sustoja, ar ne, jis pasako daugiau. Tai čia tokie yra, na, kaip kalbėtojo, tokie geri dalykai. Bet yra ir tokių tobulintinų dalykų, ar ne. Tai toks
tonas, ar ne? Kalbėjimo tonas retorikoje irgi yra labai svarbus dalykas, tai yra verbalinės strategijos dalis – tonas. Tonas tai reiškia, kokiu tonu mes tai pasakome. Vienas dalykas, jeigu, pavyzdžiui, mes pasakytume, tai yra melas. Tai yra melas. Tai, na, tai visai. Tai yra melas. Tai yra agresyvus tonas, ar ne? Agresyvus tonas. Kaip jisai veikia auditoriją, kai kalbama agresyviu tonu? Na, tokia truputėlį prievartinis, tokia mes jaučiamės, na, kaip įkalinti, ar ne, mums nejauku, kai su mumis taip šneka. Ar patinka, kai mokytojai dėstytojai taip kalba, Gabija, kur jūsų namų darbai? Tai nėra malonu. Bet dėja, tas kietas kalbėjimas, toks šiek tiek iš aukšto, jūs nežinote, aš jums pasakau, kad taip yra. Na, jis dėja Lietuvoje yra vyrojantis tonas ir regis tie, kurie taip kalba aštriai, žmonės juos vertina, ypatingai masė. Masė, jie sako, šaunuolis, gerai pasakė, bet taip ir reikia. Tai apibendrinant, galima pasakyti, kad Sauliaus Skvernelio retorika yra aiški, šiaip aiški, supaprastinta, loginiai kirčiai, pabrėžiami tam tikri žodžiai, kuriuos nori išgirsti tą nematomą pusę publiką, ar ne, padidinta alga, čia buvo melas skleidžiamas, tai visa ištransliuojama. Tik moka bendrauti su auditorija, jaučia auditorija, bet tonas galėtų būti humanistiškesnis. Na, rodytų tokią politinę kultūrą, demonstruotų Lietuvoj. Na, aš sutinku, kad kartais reikia to griežtesnio tono, bet mes tų neigiamų emocijų ir taip kasdieną daug patiriame, tai būtų gerai, kad mūsų šalies vadovai, na, skleistų daugiau pozityvo. Ačiū tuomet už jūsų sakytą jūsų nuomonę. Grįžtant prie viešojo kalbėjimo, ar ne, prie to pasirašymo. Tai jeigu atsitinka taip, aš ruošiuosi, aš sudarausi planą, kartoju savo artimiesiams, užlipau per kalėdinį vakarėlį prieš savo kolegas ir man viskas susiblokuoja. Būna. Viskas užsiblokuoja, nieko nebežinau, rankos kojos dreba, balsas dreba. Ką tokioje situacijoje reikėtų daryti? Nusiraminti, prisipažinti. Žinokite, tiek ruošiausi, kad persiruošiau ir dabar negaliu ištarti nė žodžio. Būti nuoširdžiam, neapsimetinėti, tiesiog pasakyti taip, kaip yra. Susimoviau. Žinokite, tiek ruošiausi, bet dėja šiandien negaliu nepratarti nė žodžio. Pačiam tiesiog pasijuokti iš tos situacijos, kiek gali tuo metu sukaupti drąsą, bet nuoširdumas, jis labai paliečia. Jis patinka žmonėms ir nereikia apsimetinėti, reikia būti nuoširdžiu ir tiesiog pasakyti. Deja, negaliu pasakyti ne žodžio. Gerai, tai pabaigai, koks būtų jūsų palinkėjimas man, auditorijai, klausytojams mūsų, kad artėjant kalbos dienai, kaip padaryti, kad visi nusteptų mūsų kalbą? Ko palinkėtumėt klausytojams? Būti autentišku, būti savimi, nekopijuoti nieko, nebūti kažkokia ale žvaigždė, kurią seku, o būti savimi, nes mes esame visi tokie individualūs. Gabija esi labai individuali, įdomi, ar ne? Tik tai reikia savyje atskleisti tas savybės, kurias mes norime dalintis. Tai tiesiog, būti savimi. Būti savimi. Nes tokių kaip tu daugiau nėra. Esi tu unikalus ir reikia šito neužmiršti. Nes yra pas blogiausias, reikėtų ir pasakyti, koks dalykas yra pas blogiausias, tai yra kopijuoti kažką. Būti, atkartoti kito žmogaus manierą kalbėjimo, atrodyti aukštesnių už auditoriją, bet ir blogai atrodyti žemesnių už auditoriją. Būti toks kaip pozityvus, norintis bendrauti ir autentiškas.
toks, koks esi. Rezime, būk savimi ir tikėsi tavimi visi, ar ne? Bet praktikuotis. Kiekvieną dieną, kai tik turi bet kokią galimybę. Per audito, tarkime, vyksta paskaita auditorijoje ir tarkime, dėstytojai paklausia tavęs, na, ką tu manai? Atsakymas į klausimą jau yra viešasis kalbėjimas. Ir kiekvieną kartą, kuo tu daugiau atsakysi į klausimą, tu daugiau praktikuosis kaip ir vairavime, tada tos vairavimo pamokos tampa nebaisios ir nebaisios viešojo kalbėjimo pamokos. Ačiū, Giedrė, jums labai už tokį nuoširdų ir atvirą mūsų pokalbį. Ačiū visiems klausytojams. Ačiū vaikinams, kurie filmavo. Taip pat primenu, kad čia buvo podcastas Ritmas eigoje ir mūsų pašnekovė buvo Giedrė Vaičiakauskė. Ačiū, iki kitų kartų. Iki. Ate.